Sveiki sulaukę joninių išvakarių. Ir pirmiausia, trumpai apžvelgsime birželio 23 ir 24 dienos įprastus lietaus atžvilgių orus. Taigi, birželio 23 dieną lyja rečiau negu birželio 24. Dažniau lietus lankosi Klaipėdos, Kauno, Biržų rajonuose. O štai Žemaitijoje ir rytų Lietuvoje lietus pasitaiko tik kas antrus metus. Visiškai kitokia situacija birželio 24 dieną. Didesnėje Lietuvos dalyje lyja žymiai dažniau. Tai jeigu paimsime 4 metus, 3 iš jų bus su lietumi. Ir tiek vieni metai pasitaiko sausesni. Vakariniuose rajonuose dažniau būna sausiau ir giedriau. Taigi maždaug kas antrus metus mes galime sulaukti ir joninių be lietaus. O dabar žvilgtelėkime, kokie orai per šias jonines mūsų laukia šįmet. Virš Lietuvos ir didesnės Europos dalies orus lemia anticiklonai, sausi anticiklonai. Bus, kad ir nepastoviai debesuota, bet lietaus mes nesulauksime arba sulauksime labai mažai. Nes pagrindiniai lietaus debesis keliauja žymiai toliau nuo mūsų šalies. Pažiūrėkime, kas mūsų laukia joninių naktį, kai degs laužai ir eisim ieškoti paparčio žiedo. Kaip matote, virš Lietuvos jokių spalvotų vaizdų mes nematome, tai reiškia, kad lietaus nesulauksime. Vėjas bus silpnas, o temperatūra pasiskirstys nuo 9 iki 14 laipsnių šilumos. Šilčiausia bus prie jūros, vėsiausia rytiniuose šalies rajonuose. Dienos metu lietaus debesis kaip ir truputėlį jau priartės prie mūsų. Bet tai lems nebent didesnė tikimybė sulaukti nedidelio trumpo lietaus šiauriniuose Lietuvos rajonuose. Kitur mus lepins saulė ir bus mažai debesuota. Temperatūra kils iki 21-26 laipsnių šilumos. Ir žinoma, kur dažniau mus lepins saulė, ten ir bus šilčiau pietiniuose ir pietvakariniuose rajonuose. Na, o popietę kylant temperatūrai šiek tiek sustiprės ir bus juntamas vakarų krypties vėjas. Taigi, orai puikus, lietaus tikimybė labai kaip ir nedidelė, nebent šiek tiek jis atgaivins šiauriniuose rajonuose. Gerų jums joninių!